Aš esu Agnė Jazurkevičiūtė iš Nudresūros mokyklos Urban Dog. Ir šiandien kalbėsime apie tai, kaip turėtų vykti šuniukų supažindinimas su kitais šunimis. Aptarsime dažniausiai pasitaikančias šeimininkų klaidas ir duosime naudingų patarimų, kad tas supažindinimas vyktų sklandžiai. Taigi, šiandien pas mus dalyvaus 4 šuniukai skirtingo amžiaus. Vienas šuniukas bus suaugęs. Taip pat turėsime jaunuolį 9 mėnesių ir 2 mažylius, vienas 5, kitas 3. Taigi, tai leisti ar neleisti mažam šuniukui jaunam eiti į kontaktą su suaugusiu šuniu. Viskas yra tvarkojama. Tikrai galima leisti jauną šuniuką eiti į kontaktą su suaugusiu šuniu, tiesiog žiūrėti ir tą įsivertinti, kad jeigu šuniukas yra jaunas, smulkus, mažiukas, o suaugęs šuo yra stambus, didelių gabaritų, įsivertinti, kad suaugęs šuo nebūtų labai intensyvus. Žiūrėti jų temperamentus, kad jie sutiktų ir temperamentais. Tai žinoti labai gerai šuniuko kūno kalbą. Tai nėra svarbu, ar kitas šuo didelis, ar kitas šuo mažas, turime nei suaugusi šunį, jeigu jie nusteikia geranoriškai, nusteikia draugiškai, nėra per daug aktyvus, kad užšoks sužalosius tą šuniuką, tą mes galim, kaip ir treneriai, profesionalai, numatyti iš kūno kalbos. Jeigu šeimininkas taip pat puikiai žino, moka, supranta, išmoksta, pasiruošia iki įsigijant šuniuką tą kūno kalbą, mes žinoma galime leisti į kontaktą ir su to suaugusiu šuniu. Tik kaip minėjau, reikia išmanyti ir pasiruošti tam tą kūno kalbą, žinoti, kaip ir vairuotojas sėda automobilį ir gali vairuoti jau savarankiškai, kai išmoksta ir išmano gerai eismo ženklus. Jeigu šuniukas yra mažas, mažos veislės, mažo sudėjimo, o suaugęs šuo ir didelių gabaritų, vėlgi, jie gali eiti į kontaktą, tik labiau žiūrėti tą, kad jeigu didelis šuo, suaugęs šuo, didelių gabaritų, kad ir geranoriškai nusteikęs, bet yra labai intensyvus, labai reiškia norą žaisti, bendrauti ir nejaučiantį savų gabaritų, galbūt tą kontaktą reikėtų kiek pristabdyti, nes tada jis gali vien dėl to sužaloti kitą šuniuką, ar galbūt tą šunį suaugus laikyti ant pavadėlio. Kad įsivertinti, esant reikalų, sustabdyti šeimininkom. Įsivaizduokim, nežinau, tai būtų koks Yorkshire terjeras ir sembernaras, nejaučiantis savo gabaritų ir tiesiog šoka, nori bendrauti ir tą šuniuką tiesiog gali sužaloti, kaip koja lūžtų ar kažkas, išbėgali noro bendrauti. Dabar, jeigu tai būtų bailus šuniukas, turint mažą, jauną, bailų šuniuką, galbūt dažna klaida būna, šeimininkai nori vesti kontaktą, įsundinėti tą šuniuką į kontaktą, paskatinti jį eiti bendrauti. Ko nerekomenduočiau daryti. Tas stumimas, kad eik bendrauk, taigi šuniukai tu nieko nepadarys, net neša gero. Geriau tai yra duoti šuniukui laiko, duoti stebėjimas aplinkos, jau yra socializacijos dalis. Leisti stebėti aplinką, neversti bendrauti ir duoti laiko, pajausti tą, kad jis yra saugus prie šeimininko, jam duoda žymiai daugiau pasitikėjimo savim, situaciją ir pačių šeimininkų. Labai geras yra pratimas, paprašius kaimyno, kad jisai savo šunį pasimtų prieš save, gal turint skanėstų, kad jo šuo fokusuotųsi į savo šeimininką. Ir tada savo bailų šuniuką, jeigu tik jisai nori, vėlgi neverčiant, leisti eiti uosti kaimyno šunį iš galo, gal ten uodegą pauosti. Taip jisai gauna kvapo, gauna informacijos, bet nėra iš karto konfrontacijos, kad kontaktas tai yra nosis į nosį. Taip ir nedrasiam šuniukui lengviau gauti informacijos apie tą šunį ir truputėlį tas auga pasitikėjimas savim. Bet vėlgi, nedrasiam, kaip minėjau, stebėjimas aplinkos, kad ir atėjus kažkur į parką, tolumoj laksto kiti šunys, jam tas matymas, ta informacija, tai jau yra gerai rinkimas ir patėjai, tai jisai palaipsniui vis aukstas pasitikėjimas ir vis daugės tas noras galbūt ir bendrauti su laiku tuos kitą kontaktą eiti su šuniu. Tai visų pirma, jeigu turite šunį, kuris nori, lekia, šoka, cypia, inkščia, loja, pamatys tą šunį, jeigu jūs leisite jam eiti bendrauti tuo metu, jūs tą elgseną tik tai skatinsite ir jis tik tai intensyvės. Tai jūs turite socializuotą over šunį ir jums reikėtų dirbti kitą linkme. Pirma, rinktis daugiau dėmesio fokuso į save, dirbti ties kontakto žaidimo su jumis ir leisti šuniui bendrauti su kitais šunim tik per kontaktą su jumis. Jūs patys renkatės, kokiu būdu šuo gauna kontaktą su kitais šunimis. Ar už šeimininkų ignoravimą, tempimą, inkštimo, lojimą, ar per kontaktą su šeimininku. Tai jeigu jūsų šuo tempia jūs, inkščia, loja, pamatęs kitą šunį ir jūs prieinate ir jūsų šuo gauna bendravimą, turėkite omeny, kad jūs tą elgseną ir skatinat. Jūs galite pasirinkti, jeigu šuo tempia, negauna, stovit, laukiat, pažiūri jūs, gavo kontaktą ir gavo bendravimą su kitu šuniu. Ką daryti, jeigu starus problema, kai šuniukas jau loja, pamatęs kitus šunis? Tai jeigu jau loja, jau įvyko reakcija, įvyko problema, jau mums reikėtų ją spręsti iki to lojimo.
Jeigu jau šuo loja pirmas patarimas toj vietoj, tiesiog trumpinkit pavadėlį. Trumpinus pavadėlius, toks sumažinat reakciją, jeigu jūs paliekat ilgą pavadėlį ir šuo gali bėgioti pirmin atgal, gali bėgioti kažkur ratu, jis tiesiog eskaluojasi ir jis dar labiau los. Sutrumpinot, jisai žymiai greičiau nurims. Ir jau norint mokinti, kad tas lojimas nesikartuotų ateityje ir jisai darytų išvadas, yra toksai pakankamai paprastas, sąlyginai paprastas, bet nepaprastas pratimas, kur vėlgi jums reikėtų, kaip tam vairuotojui, numatyti kelis žingsnius į priekį. Turit kišeniai vertingo maisto, ar tai gali būti žaislas, žinokit, kas jūsų šunį labiau motyvuoja. Naudosite kažkokį trumpą žodinį žymeklį, pasirinkite, tai gali būti žodinis žymeklis taip, ar klikeris, jeigu naudojat. Einat su šuniuku, tolumoje matot, yra kažkur kitas šuo. Jūs jau pamatėte dar prieš savo šunį. Ir kaip matyt, pamirškit, kad ten yra ta šuo. Nesifokusuokit į tą šunį patys, kad nenukreipinę savo šuns mintimis, kad ten yra dirgiklis. Tada jau stebit savo šuniuką. Žinodami, kad ten horizonte yra dirgiklis jūsų šuniai, dabar jau mato savo šunį. Ir tą sekundę, kai šuniukas tik suka galvą į dirgiklį toj pusėj, į tą kitą šunį, fiksuoja žodinių žymeklių taip ir šuniukas gauna motivatorių iš jūsų rankos. Jeigu tai būtų skanėstas, duojate iš savo rankos. Jeigu tai būtų žaislas, traukia žaislą ir galite pažaisti su šuniuku. Jeigu tik paėmė skanėstą, vėl sukasi, vėl taip ir gauna kažką gero. Tai turim pirmuosius 9 mėnesių kanę korsą, Dora, karytė, ir 6 mėnesių didis šveicarus neungundas, Maja. Iš pradžių sutikimo metu, kai tik tai iš toli apsiuostė Maja, kaip matom, truputį nedrasu, udiga, kiek pabrukta, kūnas ėjo atgal, bet tiesiog gavo erdvės, šeimininkė Dora atpėtė atgal ir Maja vis drąsėja. Ne? Tik kiek Maja nedrasu, šeimininkė Dora atsikviečia ir Maja iš karto gavus erdvės tampa, tai gal ne taip ir baisu. Ir vėl kiek nori eiti į kontaktą, nes svarbiausia duoti erdvės. Kai Maja pažiūrėjo į Dorą, sukasi atgal į šeimininką, šeimininkas paskatina Maja, tai padrasinimas, kad irgi čia viskas yra ok, nieko nėra baisaus ir Maja visai domisi, ar ne? Visai gal sako ir įdomi tas šuniukas. Geras šuo, paskatina Maja, super, bravo. Maja atsitraukė, kūnas atsitraukė, sakė baisoka. Dorai visai įdomi, Majai baisu, Doras nebeleidžia. Atsikvietė ir iš karto Majai geriau tada atėjo pirmin, ar ne? Tai visą laiką žiūrim ir tą kūno kalbą, kūno poziciją. Kad neversti šuns, jeigu penkie kūnas traukėsi, jeigu mes būtume toliau Dorą leidę arba šunis būtų be pavadėlių, tai nebūtų socializacija. Socializacija yra tik tai geros patirtis, tai būtų iš tikrųjų Majos atveju į priešingą pusę nuo socializacijos. Ir jeigu būtų daug tokių patirčių, kad paleidžiama aikštelėse ir pradeda kiti šunys nors ir draugiškai bėgti prie, kai dabar kaip Majos tipo tarkim šuns ir ne tik tai traukiasi, atgal traukiasi, su laiku tas šuo galėtų pradėti pulti kitus šunis, vien dėl to, kad tai buvo bloga socializacija, nors žmonėms atrodo kaip tik, taigi aš vedžiau aikšteles ir žaidė su kitais šunim, nes tie šunys buvo draugiški. Dabar antra pora, tą pat turim 9 mėnesių kanę korsą, Dora, ir beveik 3 mėnesių, dar neturintis 3 mėnesių, border collis Dumsis. Dumsis gerai nusteigęs, jis nenori, Dumsis nenori, jau truputėlį traukiasi. Dora atsikėšė, man truputėlį prie žemės prisilenkė, ausis atgal, bet prie žmonių Dumsis tai visai nori. O jau visai ir nori. Vėlgi, truputį gavo atstumo, erdvės ir visai domės tokiu kitu šuniu. Tai svarbiausia neversti gerą šuo, jeigu sukasi link šeimininkės, vėlgi irgi pagiriam šunis. Tas nevertimas, šunis labai stipriai atsiskleidžia, jie stipriai labai nori paskui ir tą kontaktą, jeigu mes tik neverčiam. Tai va ta socializacija, oi, sako, tokia dar nemačiau didelio. Vėl Dorą pristabdom. Dorą stabdom. Dorą stabdom. Dažniausiai būna kita klaida, kad šeimininkai tiesiog užraština situaciją, paguosdami šuniukus. Tai labiau turėtų būti, kad viskas gerai, geras šuo. Labiau tas, kad ir būtų baisi, tikrai situacija, nežinau, įvyko baisu. Nu, užpuolė kažkas, mes tik užraštintume šuniuką dar labiau guosdami. Tai labiau, kad, yra kaip yra, geras šuo, ką padarysi, visko būna ten ir vaikai ten būna apsipyksta, viskas gali. Ir jis toksai labai atsipalaiduoja greitai ir tampa, nieko šio blogo ir nebuvo. Ir ta situacija taip neįstringa giliai, kaip galbūt tai būtų godimatai. Ketvirtas mūsų šuo bus 2 metų border collis. Taigi, saugia šuo, žiūrėsim, kaip čia mums sekasi.
kol kas irgi visiškai nerodo intereso bendrauti su kitu šuniu. Tai vėlgi, jeigu intereso nėra, truputį turim. Visą laiką, jeigu yra pavadėliai, žiūrėkit, pavadėlis būtų prieš pavadėlį. Ausis atgal, atsitraukia. Jeigu mes nejudėsim, o šunis judės, šunim pradėjus taigi šokinėti, pavadėlį gali užsipinti. Ir šunim norint atšokti atgal, pavadėliam užsipinus, jie negalės gauti savo erdvės, vien tai gali paaštinti ir pasidėti konfliktas, ar ne? Tai pavadėliai visą laiką turi būti vienas prieš kitą. Jeigu šunis juda besiuostam ratu, šeimininkai turi lygiai taip pat judėti, kad pavadėliai būtų prieš pavadėlį. Patarimas ypač su suaugusiais šunim naujos pažinties atveju, visą laiką poro sekundžių, 2-3 sekundės, jeigu ypač mato, kad yra tam tikra įtampa kyla, šunis atsikvėsdinėti atgal. Ne? 2-3 sekundės apsiuosto, įskaičia šunis, išeina iš situacijos, geras šuo ir galite vėl leisti žaisti. Turiu komandą žaisk ir tik per komandą, per kontaktą su manim, komanda žaisk, jisai gali eiti kontaktą su kitu šuniu. Atsikviečiu, tarkim, iš žaidimo, vėl žaisk. Po tokių kelių kartų mes jau matom, ar ta komanda norės bendrauti ar ne. Jeigu po 3 kartų vienas iš komandos šunų pasakė žaisk, ar tai norint bendrauti, jisai pažiūrės, kad ne, einu į priešingą gal pusę, jis nerodo intereso, nereikia eiti į tą komandą. Nereikia jam vesti jo žaisti. Galbūt kitas šuo arba ten ta pati abudu šunys, jau guminiai kūnai, jau jie rodo interesą bendrauti, ta bus viskas ok. Kodėl atsikėtinėti, nuimam tą pirminę įtampą? Nes jie būna visą laiką ir iš gero to geros emocijos, tas pirmas dažnai būna pasaugus šunys kūnas įstempęs, vien iš to gali atsirasti konfliktas. Turim 4 šunys, skirtingų amžiaus, skirtingų temperamentų ir mes juos čia suvedam ir būtent todėl nerekomenduoju niekad paleisti šunų bendroje aikštelėje ir žiūrėti, kas iš to gausis. Jeigu mes suvedam, mes turim ir kontroliuoti, kol nesam įsitikinę, kad tikrai ten ta komandai, toj tartų šunų viskas bus ok. Nes turėtume čia ir baimių rimtų išgyventų, ir daug problemų, ar ne? Iš šitų šunų, ką mes pasiūrėjom šiaip 4 skirtingus, iš skirtingų 3 namų ūkių šunis, jie nei vieni nebuvo taip, kad tikrai norėtų eiti ir dūkti šunis. Tai tiesiog reikia žiūrėti ir tas suleidimas, kad eikit pažaisti, tikrai paskui atneša rimtų pasekmių. Ne viena tekdavo nesuvienai žmonėm paskui dirbti po tokių pasilakstymų bendrose aikštelėse, kur sako, vedžiau, socializavau, iki metų buvo viskas ok, tiesiog neįsivertinus, kad galbūt ta šuns bėgiojimas, kas gal tikėtina būtų dabar dumsiui, jeigu būtų aikštelė bėgiojimas ratais, tai nebuvo žaidimas, tai buvo vengimas to kontakto ir slėpimasis. Po metų šuo pradėjo pulti kitus šunis, tai mes turim kontroliuoti, padėti išeiti, jeigu reikia stabdyti laiką. Tikiuosi, šitie patarimai jums buvo naudingi, geros socializacijos ir gerų akimirkų su jūsų augintiniais.